Sveiki, audio aparatūros fanai. Šiandien kalbėsime apie pačią man įspūdingiausią analoginę audio sistemą. Ir pakalbinsiu šios audio sistemos savininką, Tomą. Tai Tomai, prisistatyk. Labas, esu Tomas. Tai šiandien pakalbėsime apie Tomo audio sistemą. Jis papasakos apie savo kolonėlės, apie projektus vykdomus ir įrašų kolekciją. Tai toks laukia šiandien video. Na, Tomai, tai būtų labai įdomu išgirsti dabar apie jūsų kolonėlės ir kolonėlių projektą. Galėtumėt gal šiek tiek papasakoti? Šitas kolonėlės yra liaudį gerai žinomo Troels Graveseno projektas. Taip. Pavadinimas jau sudėtingas, kas DTQ 3 taute, jeigu ką nors sakys. Šiaip. Pagrindinė jo vinis yra vidurinių dažnių Janseno garsiakalbis. Kolonėlių principas yra transmission line'as. Jo viduje yra suformuotas ruporiukas. Ir vidurys aukštas groja ir žemi iš anos pusės groja tą pačią. Tai jau didelės kolonėlės. Norėčiau paklausti, koks kolonėlių yra jautris? Jautris apie 95. Tai puikiai draugauja su lempa. Nu, yra tinkama lempai, tarkim taip. Turi šiek tiek specifinę garsą, man patinka, kaip jos užpildo patalpą. Neturi faziko. Ir tas labai gerai girdis. Garsas eina iš apačios. Dideliu ratu sukasi ir labai gražiai užpildo patalpą. Na, kiek teko paklausyti, tai šioje patalpoje tai tikrai labai, labai gerai skamba, bet kurioje pozicijoje, aišku, yra sweet spotas, bet tikrai nėra taip, kaip kitas sistemas klausant, kad paini į šoną ir nebegruoju. Tai dabar norėčiau paklausti jūsų apie, kaip matau, subwooferis yra kampe. Nu, galit gal papasakoti apie žemą dažnį, nuo kiek gruoja, kokio jautrumo, kas per garsakalbis? Žemą dažnis, dar iki galo nežinau, ar jis man reikalingas yra, šiek tiek eksperimentinė tvarka, jisai dar čia stovi. Kaip matot, suspaustas, neužbaigtas, tai toks šiek tiek projektas lyg ir į ateitį buvo. Garsiakalbis voltas, 8 liktukas, paleistas yra nuo 55 Hz žemyn. Realiai jis reikalingas truputėlį, kad sukelt žemo dažnio slėgį patalpoje, nes patalpoje yra pagrindinė statybinė medžiaga karkasas su vata, tai visi žemi dažniai praktiškai eina keurai, tai kad neitų keurai, toks lengvas pastiprinimas. Tai dabar jūsų pagrindinis naudojamas stiprintuvas, tai yra šitas Line Magnetic. Jo, šiuo metu Line Magnetic LM219IA. Pagrindinė lempa yra 845, ją drivina 300B. Yra atskirai pradžia 311 lempa. Ir pati pradžia 12AX7, jau čia liaudis žinomos ir ir naudojamas plačiai kinietis, nors nepanašus į kinietį. Kinietis, kuris biškai pasižiūrėjęs į Western Electrico gaminius, bet iš savęs man jisai tiko, patiko, prilipo ir nieko labai stebuklingesnio pas mane nepavyko išgirsti tiek, kiek publika buvo atnešus tų stiprintuvų, tai dėl to galbūt jisai ir užsilikęs yra. O kokia galėjo stiprintuvo šito? Galia kažkur apie 24 W į kanalą, pilna A klasė, nu, principė gana galingas daiktas ir nu, tik lampai. 95 kolonėlėm visai gali duoti. Gerą efektą, tinkamą, gerą garsą, gerą garsą. Pačios kolonėlės garsiai negroja, tai kita vertus čia nėra roko koncerto daryti, netam skirta ta patalpa, tai dabar norėčiau paklausti apie jūsų patefoną naudojamą, analoginę sistemos, kaip sakant, šaltinį. Patefonas, kaip čia pasakius, šiek tiek savadarbis. Pagrindinis suktukas Garardas 401, legendinis tarp 60 ir 69 metų. Prie jo yra šiuo metu Rydo ranka, irgi kol kas pusiau eksperimentinė tvarka. Anksčiau naudojau stipriai grėjų 106 SP.
Štai šita? Jo, šitas daiktas, šitas monstras, kaip ten sako. Nu, neteko šitos klausyti, bet šita tikrai labai nustebino. Kaip minėjau, kad tikrai mano geriausia girdėta analoginė sistema. Nu, galbūt tai yra irgi liaudį gerai žinoma mūsų vietinio tautinio kauniečio gamintojo DAVA. Čia yra pirma jos versija, taip vadinama FC1, field coilas. Jinai turi savo atskirą maitinimą. Ir tenai matosi toks agregatas, kuris skirtas užmaitinti lempą. Ten yra irgi mūsųse gerai žinoma gyčio gaminys. Kada jis atsinešė pabandyti, bet nedaviau išsinešti. Tai kol kas liko jinai pastiprinta viduj. Iš galvutės eina dar į step-up transformerį, nes galva yra labai žemo išėjimo. 0,15 mV berods. Ir iki MM lygio step-up transformeris. Jisai yra RADA gaminys. Jau čia Precious One serija. Nu ir pats fonokorektorius RADA Precious One. Čia toks kaip ir beveik pusė širdies sistemos tikriausiai. Bent jau vienu analoginės dalies. Na tai tikrai puikiai gruojanti analoginė audio sistema. Tikrai esu apstulbęs. Nesu nieko panašaus girdėjęs, nei klausęs, niekur nei parodose, nei pas žmonės, nei pas fanus savo, tai tikrai esu priblokštas, maloniai nustebintas. Čia neaišku ko, ar sistemos, bet yra, ar bendro įspūdžio. Tada pakalbėsim apie antrą dalį. Antroji dalis, kodėl tai puikiai čia skamba? Skamba dėl to, aš manau, kad šita patalpa yra tam ir pastatyta, ir suprojektuota. Tai galit papasakoti apie patį savo projektą šio muzikos namelio, kambario. Labai būtų įdomu sužinoti, kaip jums gimė šį idėją. Kada gimė, kiek metų truko pats projektas, kiek to užsiminėjot reikalų. Čia tikrai labai. Projektas nenaujas, manau, nemažai kam galbūt ir žinomas ir pažįstamas. Ne vienas muzikos mylėtojas ir gerbėjas jau yra buvęs čia. Gimė idėja. Aišku, kaip ir daugumai tikriausiai, skaitant forumus, bendraujant ir šiek tiek žaidžiant pačiam su aparatūra. Tiesiog Lietuvos forumuose labai būdavo stipriai akcentuojama aparatūra. Tiesiog, kad geležys, brangiau, daugiau, geriau. O užsienio forumai jau prieš 15 metų kažkaip jie labai stipriai akcentavo į tai, kur ta aparatūra groja ir apie jos reikšmė tam skambesiu ir grojimo kokybei. Tai vat kažkaip buvo toks lyg ir noras įrodyti, kad galima su sąlyginai nebrangia aparatūra padaryti labai neblogą garsą ir manau, kad man tai pavyko. Aišku, atėjo laikas, kad viskas sudužo į šipulius, kai supratau, kad pakilus, tarkim, namelio lygiui, pradžiai stovėjusi pigi aparatūra, nori, nenori, vis tiek irgi prikilo prie panašaus lygio ir nebuvo čia labai kur dėtis, nes jeigu ten koks patefonas turėjo kokį klebantį garsiuką arba dar kažkas, tai šitas dalykas išlindo visų gražumų ir pradėjo daug labiau nervuoti negu kad, tai žodžiu, nėra kito kelio, tik tai į viršų ir. Na taip, šis kambarys, kaip minėjot, kad yra netaisyklingos formos. Jo, nu, nėra lygiagrečių sienų. Realybėje šitą visą daiktą suprojektavo toks, nu gal nesuprojektavo, tiesiog sugalvojęs ir išpopuliarinės yra Joe Cardasas, ten amerikiečių, graikų kilmės, ten toksai veikėjas, jisai pavadinęs šitą geometrinę formą yra auksinių trapagoidų. Nu ir yra pasidalinęs internete, kokie yra išmatavimai, kur yra klausimo vietos, kur yra sweet spotas ir panašiai. Principe per daug nieko negalvojant yra pagal jo tas geometrinės užduotis ir suprojektuota paties mano ir viskas taip ir padaryta. Aišku, darant, čia buvo didelė katė maišė, Lietuvoje daug šnekančių, o kai reikia daryti arba ką nors padėti, ne taip daug jų jau atsiranda. Visi buvo ganėtinai nustebę, kad aš taip drąsiai kažką tai darau, nu, bet kažkaip. Na, tikrai kažkaip gavosi. Puikiai rengtas kambarys, labai daug panaudoto organinių medžiagų, medienos. Mediena čia yra ne šiaip savo, kadangi pagrindinis karkasas yra medinis ir vidu yra apie 40 cm vatos.
Tai pradinius etapus čia buvo labai didžiulė sugertis baisulinė, tai nori, nenori, teko kiek įmanoma kietinti paviršius, mažinti ten tą sudirtį. Ir yra pasirinkta nenaudoti sugertukų daugiau, nes vata ir taip per daug čia visko sugeria, kas yra pačiam karkase. Dėl to naudojama labai daug difuzorio. Pagrindiniai pirmo atspindžio taškai, kairė, dešinė, yra naudojamas tokio kanadiečių veikėjo Arkeno, gana didelis mokslinis darbas padarytas, su gražios tokios medienos, fraktalinis difuzoris. Nu, mano nuomonė, jis vienas iš pačių efektyviausių dalykų šitam kambarį, nes, aišku, galbūt dėl to, kad yra pirmo atspindžio taške. Nu, aišku, kilimas, kas priklauso ant grindų, lubytės. Man pačiam, kaip jos atrodo, patinka. Kažkada nusižiūrėjau iš amerikiečių kompanijos. Kažkaip jie neatsargiai pasidalino vaizdeliu šitų lubų. Ir teko biški būtiniais tikslais ją šiek tiek nukopijuoti. Pasiteisino, perdaryta tik tai du kartai. Tai vat, labai sunku atpasakoti, iš tikrųjų gyvai žiūrint, labai spūdingai atrodo. Pats dizainas yra akis kur paganyti ir malonu žiūrėti. Spūdingiausias, aišku, priekinis difuzorius, tai internete tikrai gali rasti jo skaičiuoklę. Tai yra paprastas 3D difuzorius. Kas įdomiausia, jis gražiausiai atrodo ir manau, kad turi mažiausią reikšmę šitam kambarį, kaip nebūtų keista. Galbūt jis turi tokią kokią nors psichovizualinę didesnį reikšmę, negu kad akustinė, tarkim taip. Nes vis tiek tai yra nebe pirmo atspindžio taškas, tai yra galinė siena, o kas įdomiausia, nei matavimai kažką parodė, nei vizualiai labai pajutau, kad jis kažką gero veiktų. Na, man klausant ir žiūrint, tokia hipnozė savotiška atrodo, tiesiog, kad noriu suktis visas vaizdas. Viskas vyksta metais, kai kažką tai darai, kitą kartą nėra tos tikslios atskaitos, kaip buvo prieš ir kaip yra po. Tai kitą kartą yra labai sunku objektyviai kažką pasakyti, ar pavyko, ar nepavyko šitas dalykas, bet manau, kad vis tik tai patys svarbiausia yra pirmo atspindžio taškai, jeigu pavyksta jos sutvarkyti. Galima pasiekti ir paprastuose patalpose kažką tai, kas būtų panašu arba arti. Na, žiūrovai, tai pirmam kartui tiek. Bus antroji video dalis, kad per daug nebūtų informacijos. Antroje dalyje su Tomu pakalbėsim apie jo įrašų kolekciją, apie antrą audio sistemą, kurią jis klauso, ir, aišku, apie skaitmeną. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškit paspausti like, parašyti komentarą. Na ir iki.